Šie metai mums kaip organizacija atnešė labai didelę galimybę. Labai didelę galimybę, nes net ir 10 metų jau dirbdami socialinių inovacijų ir socialinio verslo skatinimo srityje ir burdami ekosistemą, vis tik neturėjome didelių fondų, vadinkim taip, kuriais pasinaudodami galėtumėm prisidėti jau prie realių tam tikrų finansinių dalykų įsigijimo. Tai labiau buvo partnerių gautų prizų pagrindu. Šiais metais iš tiesų atsivėrė naujos galimybės ir pavyko gauti Europos socialinio fondo finansuojamą projektą, kuris yra skirtas socialinio verslo paskatos regionuose Lietuvos visose apskrityse. Ir šiuo atveju mes kalbam apie Panevėžio apskritį. Man atrodo, kad visoje Lietuvoje, kaip ir visam pasaulyje, socialinio verslo dvasia stipriai sklinda. Ir akivaizdu, kad po šios krizės, ar ne, po COVID-o, mes turime vienu atveju ir tų socialinių problemų daugiau, bet tuo pačiu mes didėjo žmonių sąmoningumas, didėjo prasmės paieškos. Ir tai, kad mes sulaukėm iš 50 paraiškų Panevėžio apskrityje, aš manau, yra būtent rodiklis, kad tikrai žmonės atranda šitą gyvenimą. Ir tos idėjos, kurias mes gavome, jos ne visos galbūt labai aiškiai suformuluotos, bet žmonių pasiryžimas ir noras veikti yra labai stiprus. Kartu su partneriais, tai yra Versle Lietuva, Gerais Norais ir NVO Aviliu, mes Changemakers On, Europos socialinis verslo mokymo ir inovatyvių studijų institutas, sudėliojame visą sistemą, remdamiesi savo patirtimi, kadangi ir vieni ir kiti labai daug metų jau dirbame su šita tikslinė grupe, juos skatindami ir akceleruodami, padėdami įeiti į rinką, sudėliojame visą sistemą, kaip nukeliauti iš tiesų sėkmingai arba geriau atkristi pakeliui. Ir va šis savaitgalis ir yra mūsų tas pakeliui, nes tai yra socialinio verslo sprintas, kuris trunka 2,5 dienos, pradėjom penktadienį vakare, matau, kad jau žmonės vos kvėpuoja, bet veidai vis dar laimingi, tik jau pavargę šypsenos, bet labai, labai laukia to finalinio taško. Mums šitas savaitgalis yra labai, labai reikšmingas tuo, kaip ir mūsų dalyviams, nes mūsų tikslas juos yra išmušti iš vėžių tiek, kiek galima labiau, priversti, permastyti per visus įmanomus kampus, ar tikrai bus kas perka, ar tikrai žino, ką gamina, lygiai taip pat padėti susirinkti ir suvokti, ką vis dėlto jie daro ir pasiruošti tą vadinamą mažos vertės produktą. Šiandien jau turėsim ir tinklalapius visi pasileidę su Zairo įrankiu ir turėsim pasiruošę kiekvienas socialinio verslo tvarų modelį. Kitaip tariant, kad jau rytoj jau žinau, nuo ko pradėti, kad judėti tą kryptimi mažai žingsnelis arba pokyčių teorijos žingsnelis. Labai džiaugiuosi, kad į mūsų miestą ateina tokia graži iniciatyva ir labai prasminga iniciatyva į poveikį. Ir taip pat labai džiaugiuosi, kad Panevėžys buvo atrinktas tarp nedaugelio kol kas miestų vystyti socialinio verslo modelius ir atrinkti su geriausiam idėjom atėjusias čia dalyvauti komandas. Renginys yra labai aktualus, kad kuo daugiau burtųsi socialinių verslų, kad kuo labiau būtų sprendžiamos tos problemos, socialinės problemos ir kaip socialiniai verslai galbūt ateityje perimti tam tikras savivaldybių teikiamas funkcijas, tai atlikti kokybiškiau geriau kaip socialinis verslas, bet dar labai svarbus aspektas yra, kad socialinius verslus lygiai taip pat reikia ir stiprinti ir klausytis, ką jie sako, kuom gyvena, su kokiam problemam susiduria ir padėti spręsti tas problemas tam, kad tas socialinis verslas būtų daug tvaresnis ir tos paslaugos, kurias jie siūlo, tai būtų daug kokybiškesnės.